išraiška, kaip rusai sako, su vyrodženijami. Geriau užsivedėsi tą skaityti. Bet kadangi merginų nėra, aš būsiu mergina. Buvau sekretorė, maža kuo gali žmogus būti gyvenime. Dailės mokykla atsirado labai įdomiai čia. Interviu su Benu Jenčiumi yra. Ir jisai labai iškalbingai pasakojo, kaip ten įsikūrė ta mokykla. Buvo padaryta didelė visų Alytaus dailininkų paroda. Dalyvavo apie 30 dailininkų vienu metu ir jinai buvo atidaryta pačioj, kaip čia, tuo metu pačioj labiau geriausioje erdvėje, kuri buvo didžiausias pasididžiavimas tuometinės Alytaus. Tai sporto rūmose, foje. Ir į ten atvažiavo, į tą parodos atidarymą, atvažiavo iš dailininkų sąjungos žmonės, atėjo daug Alytaus valdžios ir pavyzdžiui, svečių vardų iš Vilniaus atvažiavusių, ko niekas, aišku, nesitikėjo, kad gali atvažiuoti dailininkų sąjungos, TSRS, dailininkų sąjungos, LTSR, ten bus skyriaus, pirmininko pavaduotojas Konstantinas Bogdanas. Ir štai taip rašo komunistinis rytojus 78 metų, taip tuomet vadinosi laikraštis, kuris šiandien vadinasi Alytaus naujienos. Beje, prie Alytaus dailės mokyklos įvyko didelis mitingas sąjūdžio laikais, kuris vadinosi labai irgi iškalbingai. Naują vardą ir naują veidą komunistiniam rytojui. Ir tada buvo pasiūlyta pasivadinti tam laikraščiui Alytaus naujienos. Taigi, laikraštis komunistinis rytojus 78 metais rašo apie parodą, kurios metu menininkai suformulavo, Vilniaus menininkai suformulavo, Alytui reikia dailės mokyklos, reikia, nes čia būtų kažkas tokio, už ko būtų galima kabinti, būtų židinys ir toliau viskas čia plėtosis. Ir viena iš frazių, kuri publikuota, yra Konstantino Bogdano. Cituoju, prieš 60 metų, tai žinoma, 78 metais, 60 metų, 78 metais, 18 metais, prieš 60 metų tokių sunkių šaliai metu Vladimiro Lenino pasirašytas dekretas dėl monumentaliosios dailės propagandos šiandien, galima sakyti, įgyvendintas visiškai. Čia apie Alytų matomai. Dar niekad dailininkai nebuvo taip arti liaudies. Jų darbai ir kūryba tapo kasdieniniu žmonių poreikiu. Štai todėl ir gimė dailės dienos. Jos reikalingos ne tik dailininkams, bet nemažiau ir jų darbų vertintojams. Tiesą pasakius, kiek aš žinau, tai po to tų pradų nebuvo gal 15 metų, ar tai jokių. Atsirado dailės mokykla, kurioje vos ten susirinko žmonės, kurie iš pradžių net nebuvo dailės mokslų baigę. Bet kuriuo atveju, tai buvo gražus patoso ir gerų intencijų derinys. Vėlgi, su kauniečių direktoriumi mes kažkaip prisiminėme.